Sveiki, šiandien dalyvaujam ištvermės plaukime Minijos upe ir bandysim įveikti 105 kilometrus. Tai gero žiūrėjimo, kaip čia man sekėsi. Bandom čia. Čia visai be akmenų buvo. Jo. Kaip susapo einas. Neblogai. Benderis. Po kol kas gerai einasi. Kažką praplaukiau, sako, jau pasi 3-4 rodo Stravoje kilometrus, bet lygtais turėtų būti kažkoks checkpointas 20 kilometrų, tai nežinau, gal jam kažką blogai. Šiaip daug žmonių sutikau, daug paplepėti išėjo, tai labai smagu biški susipažinti su Lietuvos baidarininkų šeima. Įdomu, upė irgi nebloga, daug akmenų. Šiek tiek gaila vietomis baidarės, bet neblogai einasi. Šiaip tikiuosi, kad pas tą vyrą rodi gerai Strava, nes jeigu 34 dabar yra, tai galimai pavyks ir visą tą 100 įveikti. O šiaip yra laikas, iki kurio reikia atplaukti, jeigu neatplauki 60 iki to laiko, jau baigėsi. Čia tikriausiai reiks išlipti mums. Prasinešim. Nes kitaip nieko gero nebus. Tikiuosi, kad nereiks daugiau lipti, bet po kol kas pasiliksiu kojas iškišęs. Gerai, man atrodo, galim toliau važiuoti. Yra va tokių vietų seklesnių, bet pagrinde po kol kas visur pralįsdavau, kaip kur akmenuką pagaudavau vieną kitą. Bet šiaip visai neblogai.
Žmonių irgi nemažai, gal apie 60, kiek supratau, dalyvauja. Pasirodo, dabar buvau sustojęs, ten arbatos atsigėriau, tualetą nuėjau ir panašiai. Tai pasirodo, tik 20 km yra, o dabar po 11:20. Tai realiai pradėjom, nežinau, 8, gal 9 valandą, nes šiek tiek vėlavo startas. Tai, greičio yra, bet nėra jisai įspūdingas. Šią akimirką plaukiam pro Minijos gamtinį rezervatą. Tai čia neišlipt negalima ir reikia pakankamai tyliai būt, kad nedrumst gamtos. Tai visur ženklų pristatyta, kad laužų jokio būdu nedegint, nevaikščiot ir nešūkauti. Bet visai graži upė. Būtų smagu pamatyti pavasarį, kai jau viskas sužydės, sužaliuos. Dabar dar ta gamta tik tais pradeda busti ir aišku, lietaus nėra buvę jau ilgą laiką. Kai nulis, tikriausiai čia bus daug smagiau ir vandens lygis tikriausiai šiek tiek geresnis, nes dabar tikriausiai buvo padaryta klaida čia sukt. Dugnas bus pabraukytas normaliai, bet jau ir taip yra jisai pabraukytas, tai reikės painvestuoti į tokią juostą, kur dedas per Baidarės vidurį ant dugno ir jinai saugo pagrindinę dalį, kuri visada trinasi. Ten toks yra iškilimas. Tai reiks biškį painvestuoti ir nusipirkti to dalyko. Opa, turim meduką. Per medį bent jau ne aštriai. Turėsit lipti jau išsipilt. Aš gal iš karto jums cirklą paduodu, kad... Jums reiks išlipti, išsipilt. Oi. Jo. Manau, susitvarkysiu, aš jums paduosiu daiktus tik tais. Jo, už akmens, bet prie kranto tikriausiai pastrigo tarp žolių, bet didelis maišas jie galimai matys. Jeigu ne, tai turės čia išlipti ir kolegų irklas čia dar. Vienas irklas, ne? O vieną jie turi? Jo, tai jie atplauksiu vieną. Bet žinai, galbūt aš juos užkalbinau. Renginys vyksta toks kaip maratonas Baidarių. Kažkur tais iki Dituvos. Paskutinį, yra etapai, kas kiek nori, tas tiek. Aš bandysiu 105, bet jeigu ne, tai ne, tai jeigu ne, tai anksčiau nusimsiu, bet jums irgi. Čia irgi cirko buvo. Sutikau šiaip žmonės su Baidariom varo, sako, kiekvieną pavasarį varom į skirtingas upės šiukšlių parinkti. Tai jie ten prisidėjo šiukšlių kažką. Ir kaip visada, aišku, turi ir rimtesnių gėrimų. Sako, gal čerkelį išgersi. Sakau, gerai. Sakau, dopingo biški bus. Tai vot, kalbėjom, užsikalbėjom ir pastrigo ją ant akmens, prisileido Baidarėm, visos tau šiukšlis pasileido, pabėgo. Šiaip varant su stiklo pluoštu Baidarę, tai noris pasaugot, tai upės skaitymo įgūdžiai gerėja tikrai, nes žiūri kiekvieną geriausią praėjimą, kur mažiau akmenų daužytus į tave, arba tu į juos. Ir realiai nei nepasilieti.
Labai gražiai čia gavos. O, nežinau ar matosi, bet plaukia arba ūdra, arba bebras priekį. Ūdra lygtais buvo. Turėjom sustojimą prie 34 km žymės. Tai karštos sriubos, arbatos atsigėrėm, visi žiauriai sušalę. Tai greit pavalgiau, sakau, šoksiu atgal į vandenį, kad nešalt ant kranto. Nes tikriausiai daugiau jėgų atima tiesiog tas stovėjimas toks ant šalčio drebant, negu kad irkluoji, tai bent sušyli šiek tiek. Jeigu matosi ženklas, tai pabaiga šito viso turėtų būti, kai liks 30 km. Tai dar nemažai, dar koks 70 km likę. Tai bus matyt, kaip čia eisis. Kitas sustojimas ties 60 km žyma šio renginio. Dabar vat temperatūra jau atsigavo, jau vėl šilta daros. Tai gerai, galim judėti, bet raumenys dar vis dega po Kuršių Odisėjos. Vėjas atgal net neša. 17 km liko iki kito checkpointo. O kol kas einas dar visai gerai. Dabar, kai įsijungiau kamerą, pradėjo vilkti atgal šiek tiek, tai dingsta tas ritmas šiek tiek. Bet po kol kas 60 yra jau. Varom ieškoti, kur visi yra. Šiaip dar tikėjausi kokį pusvalandį, kad reiks irkluoti iki šiam žymos. Tai dar visai gerai einas. Palei mano skaičiavimus mes čia pasidėsim. Tegul gyvena čia baidarė. Vandens pribėgė biškį. Reiktų išsipilt. Bet galime vėliau. Užsidėjau lemputį iš to, nes kad po to nereiktų stoti ir traukti. Prisidėjau sneksų į liemenę. Vėl nuseimiau nuo irklo tas kepėjo pirštinės, nes pakankamai jaučiasi svoris per didelį laiką nuo jų. Dabar pasiėmiau irklą, toks lengvutis jaučiasi. Užsidėjau tokius neperšlampamas lygtais darbinės pirštinės. Bus jos tokius pakankamai storus, tai tas paėmimas gal neįgalus. Bet visai neblogai. Su laiku dabar po 5:20 jau pavalgęs dešrelių, pavalgiau, barščių buvo, arbatos atsigėriau, toliau laimingas, galima judėti. Dabar kiek čia liko? 45 km iš tikrųjų. Nėra gal tiek ir daug, bet kai sutemsi, nežinau, koks tas plaukimas bus, nes prožektorius ant galvos nėra pats įspūdingiausias, tai žiūrėsim, kiek apsišvies, nes pavyzdžiui, kai iš Kuršių Nerijos plaukiau, tai apsišvietė realiai tik tais kompasas ir matys, kokius laipsnius imu. Bet realiai tai turėjau aš nusitaikęs taikyti. Nemažai žmonių tie 60 km arba buvo planavę pabaigti lenktynės, arba kas planavo 105 varyti. Tai nusirašė, nes labai didelis vėjas, nelabai palankios sąlygos, šalta. Tai nesidrasko žmonės, čia nėra kažkokios lenktynės ar kažkas. Tiesiog toks ištvermės plaukimas.
labiau savo įrodyti, o ne kažkokią vietą užimti. Ar kažką čia, man atrodo, jokių prizų nėra. Tai planuoju likusį atstumą įveikti per maždaug 7-8 valandas. Tai manau po 3,5 valandos bus 10 valanda. Tai stosiu 10 valandą, jau bus sutemę. Tai pasidarysiu greitą stopą. Gal išsitrauksiu kitą telefoną. Arba šitą telefoną pasijungsiu muzikos. Ir varysim. Nes praeitą kartą, kai prieš vėją variau Mariose, tai vienintelis dalykas, kas palaikė motyvaciją, tai tiesiog pradėjau dainuoti visokias random dainas, visokie Linkin Park, panašiai lietuviškų irgi. Toks išsireikauju. Aišku, čia neprireikausi. Gal kokio gyvenvietėje ten trukdysi, bet Mariose ten prieš tą vėją, kai reikėjo daužytis, tai viskas ėjo. Toks atsirado, kaip sako, antras kvėpavimas, bet jau tada buvo jau koks 10 kvėpavimas. Labą dieną. Kaip sekės? Vieną ištraukiau. O. Nu, pirmai buvo pakankamai šalta. Sakau, užsidėsiu kepurę, skarelę tą, kad mažiau galvą pūstų. Dar galvojau vieną plapočių sluoksnį užsidėti. Gerai, kad neužsidėjau, nes dabar vėjas nurimo. Žiauriai šilta pradėjo darytis, jau dabar kaistu realiai. Nu, dėl šito tai dar ir apsisakau ir parinavau prieš srovę. Jeigu palyginti dydį, palyginimui ir klomentis ir šita žuvis bele kokio dydžio. Kvapelis irgi geras dar. Tikiuosi dėl praeito epizodo nebūsiu diskvalifikuotas. Nu, dabar paklausiau vieno žvejų, kada kiti praplaukė. Sakė jau senokai. Sakė 3 ar praplaukė tai. Tai galimai būsiu 4, kaip ir mano numeris. O, automagistraliais tiltas. Reiškia, bus galima šiek tiek daugiau paspausti. Limitas vis tiek aukštesnis čia. O, turim gargždus. Žiūrim, kas čia gero. Devynios vakaro. Jau turim 12-13 valandų vandenyje. Galvoju dar varyt iki kol sutems. Jau kokią valandą kaip myšt noriu. Nežinau, galbūt stosiu prieš sutemstant, bet GoPro išsikrovo jau sutemo. Dabar paskutinis sustojimas prieš finišą. Dar liko gal kokios 3-4 valandos man irkluot, bet dabar irklavau iki tol, kol sutems. Tada jau beveik sutemų pradėjau ieškoti, kur išlipti. Dar belekiek ilgai ieškau, čia toks Boberlandas, belekiek bebrų daug. Tai ir visur statų šlaitai. Nežinau, nelabai matos, aišku, numatos gal kažkiek čia irgi. Iš tikrųjų, palipęs esu. Nes baidarį irgi ant tokį kupstą radau pasistatyti. Tai aišku, čia ilgai negaišim, šitą užsidėsiu ant baidarės, pavalgysim sraute, kad biškį laiko pasitaupytų, nes vis tiek ta upė juda, kad ir jau nesmarkiai, bet vis tiek
Išlipi toks šaltukas ima biškį, bet normaliai. Judam toliau. O, 23:30. Parvarėm.